Labas rytas. Mūsų sargybiniai miega šlapi. Ir dabar keliausim per kaimelį tokį, kalnelius, prie ežerų. Tai ten turėtų būti ešerių lydekų, kažkur bandysim susirasti vietą, apsistoti, pažvejoti ir ten praleisim 2 naktis, nu ir beveik turbūt 3 dienas. Va, esu su Mindaugu, ne vienas. Tai bandysim dviese čia mes išgyventi. Nu, maisto šiek tiek turim, bet dėl viso pikto. Bandysim, kaip sakyt, sutarę esam, kad iškosim gamtoj, o jau blogiausia atveju nerasim, tai žiūrėsim, kas kuprinėse. Bet prieš keliaujant, kaip visada, paspauskit like, užsiprenumuokit, kas neužsiprenumuravot, galit patapti kontribirimiais, video aprašymė yra nuoroda ir keliaujam į nuotykius gamtoje. Čia užsiromant tokią kalną. Labai stora žievelė, bet šiaip skanu. Nu va, šiek tiek šiem jau mieste, už miestelio. Kuo toliau einam, tuo daugiau mulynų. Visai netoli ežero esam, bet virš ežero tokie tvenkės debesis lietaus. Nu gal suspėsim kažkur sustot, užsimest ant galvos. Keli žmonės mačiau žvejojant. Tai geras ženklas, bent žuvų, kad tikėtis yra. Oi. Mulinis kalnas. Arba tėlių bus iš jų geriau. Jo, tu tai jeigu galai pasiskint, gal tai nebus. Rasim, ateisim, aš manau. Ar šiai tožiai būlį, nu? Abarvalį. Abarvalį. A tak, drugoji rybų, jės kakio bėlojų rybų. Karp, karas, kakoji. Karas jis, karpa jis, iš jo jis okunį. Okunį, da. A na spinink lietum? Da, na spinink. Na, nu, harašo. Arkliai. O, dar pareina. Ai, dėl to ir laukia jis. Bulvinius maišus, čia visi tempa žuvių, lydekų ir ešerių. Na jo. Matysim, reikia mums žiūrėti, čia apsiniaukius dieną. Gera žvybinė. Gal pagausim kažką ir mes. Sakė, karoso yra, karpių, ešerių ir lydekų. Gal man noris užmest, meškė Mindaugas sakė, irgi azartas pakilo jam. Nors jis neturi blizgių. Ne, bet pėviu, kaip bus, kur bus. Pasivaikus aš. Ai, tu planuoji būti ten žiūrėti? Aš noriu kažkur gal giliau, žinai, čia. Vietos gal nevelto čia parinktos jau. Tai nemanau, kad čia visi namai kruvai buvo. Ne, jų nebuvo. Bet plo, kur jie galėjo būti. Tai manau, kad čia toliau. Ai, jau nesimatė gal. Dėkom, nelabai ką turiu, vat tokius twisterius gumas naudoju. Kokie 30 metrų nuo kranto numetu žolių kuokštai. Krante yra tokios nišos, kur galima apsistot. Nežinau, nėra labai jos lygios, akmenų daug. Pabandysiu galais išsilyginti.
Daug kasinėjame pirčiai. Nu, bandau čia įsitaisyti dar, pasilyginti gal pavyks, noriu dar šaknis viršui pasipjausti, kad nelįstų man. O, trauktų čia, rasikas. Nice. Žodžiu, kol kas nieko gero, temsta, visi žvėjai išvažiavo namo. Tai Mindaugas rado lydekos galvą, šitą įsivirsim žuvienį. Radom iš tikrųjų dvi lydeko galvas, viena tokia buvo pasenus. Su mūsų lervom tai tą nusprendėm, kad nevirsim. Snapą. Galim nupjauti. Nu va, tokia lydekaitė bus kaip tik mums. Buljonų. A kada gavėlį tam? Į. Gerai. Va žuvienė. Lydekos galva su prieskoniais. Tai atsigersim tokį buljoną. Ir turbūt pakosimės miegot. Labas rytas. Antra diena Sakartvele prie ežero. Visai šiaip gerai išsimigojom, šilta, gal kiek drėgna buvo. Tai nieko nelaukiam, kimbam prie meškerių ir bandom sugauti žuvį. Vakar Mindaugas du karos pagavo, aš nieko nepagausiu spiningu. Bet kažkaip aš galvoju ir su plūdė ir nepradėsiu. Tai kai gaudo Mindaugas, aš bandysiu spiningu lydeką pagauti. Arba ešerį, nes lydeka man nelabai skanu, bet vat ešerį gal pavyks pagauti. Nežinau, apsiniukęs rytas kaip ir geras toks plėšriai žuviai. Tai dėsiu biškį lengvesnį masalą. Nu kaip tyčia neturiu nieko apart guminukų. O, Minde! Badu jau nemirsim šiandien. Šiokio tokio. Nu, čia nedidelė. Bet buvo galėsim ant iešmą jau pasikepti. O sekančių metimą ešerys gražus. Liuks. Šitas labai skanus. Tiksi. Pisavėl. Bet jau gal pavėluosi. Nu, žuoju, meškerį, ta prasme, bet meškerį gali pašaunyti. Na, papa! Šiupokas. Na, papa. Na, ateik, pabiškai, ateik. Nedaug gerės esi. Turėtų nusipurti greitai. Supurtis ateik arčiau biškai. No. Čia maža, bet...
čia. Nu, didesnė negu ana. O, spėjau. Spėjau pagauti. Nu ką? Pabučiuojam. Ir į trasą. Gražus ledekiukas prie pat žolių. Paėmiau leidosi mepsiukas. O, ledekai tu. Viškai čia po žolės pašokinėje. Atgaivinsim toje. O, dar vienas ešeriukas. Na. Užteks jau tų žuvų, iš tikrųjų ir šiaip saulė pakilo, taip nebėr prasmės ir žvejot. Bet šiaip va, turim turbūt kokius kilogramą gerą žuvų ir pasisūdysim ir turbūt pietums kepsim ant laužų. O dabar einam arbatos, mačiau auga mėtos skanios, atsigersim arbatos su Mindaugu, pakalbėsim. Nuspręsim, ką šiandien veikti. Nes Mindaugas irgi sakė, pagavo darytą, du karusiukus nedidelis. Tai bus kaip tik išbuvo per naktį, katiliukė be vandens, visi sveikiai. Vanduo nėra švariausias, bet jau koks yra toks. Nu, šiaip gal irgi nėra jis toks skaidrus, bet... Va, koks. Koks skanumėlis, kvapnėlis, kažkokios mėtos, nežinau, gruziniškos, bet labai skaniai kvepia, nu skonis turėtų būti irgi neblogas. Nuskrodžiau žuvis, tai dabar, manau, sudėsim ant lapų jos lazdynų, nu ir pasūdys. Ąžuolo lapai, tai naudosim kaip lėkštė. Nu, prieskoniai kaip ir Lietuvoje, na, daudoju dažniausiai tie patys druska, pipirai, čia beros dar laurų lapų yra įdėta. Kadangi per odą žvynų nelupom, tai jau druskos reikia nepagailėti, kad įsigertų. Net galim, man atrodo, atsisukti. Į vidų papiltą. Šerys gerai. Nu, gerai, vieną šalia kito. Ir lapais uždengsim. Dar trūksta, nueisiu parsineš dar lapų. Va, turim dar mėtų, galim įmesti irgi, kad kvapa šiek tiek. Ir žuvis mažiau genda, kai žolių yra vidui. Ir plius eteriniai tie kvapai irgi atbaido. Visokios musės. Nebegaliu užuost, kad čia žuvis. Nu va, taip atrodo užslėgtos žuvis. Nu, dar biškį gal kažko reiks uždėti. Bet vėjo nėra, nenupūstus lapus, tai gali dabar sūdytis čia. Kadangi turim daugiau laiko šiandien, tai auga aplinkui gudobelės ir škiečiai. Tai pasigaminsim gudobelio uogienę. Varškiečių gal nerinksim, nes kauliukus reikia išrankioti, ten daug vargo yra. Gudobelis galim tiesiog visą su kauliukais ir surinkti. Gudobelis čia tokios. Ja, ne kultūrinės, bet paprastos. Nėra labai saldžios tokios. Pažiūrėsim tik kokią tą uogienę gausis. Turim kelias razinas, bus galim razinų įmesti. Biškis saldžiau būtų. Uogos didelės gudobelį, visai neblogai renkas. O jau kiek turiu prisirinkęs. Tai šiaip jau būna irgi žiūri visokių dydžių čia, bet turbūt priklauso nuo augimo vietos, kur į tą gudobelį auga.
Dar sedulų mačiau, bet arčiau gyvenamų vietų, bet jau čia sedulų nematau, nėra. Visą svogom, nu čia aprinkau jau. Tokie debes vėl keisti čia eina, gal nelis. Užsipilsim vandens iš ežero ir virsim. Dar paėmiau kelias erškėčių uogas, jos saldesnis yra, tai jas įdėsim vėliau, kai išimsim kauliukus. Erškėčius išimiau sėklas, sudėsim jas, kad skonį duotų. Nežinau, turbūt per daug vandens bus įdėjęs, reiks nupilnėti vandenį, nes kitaip čia bus beskonis, beskonį augienį bus. Va, išvirė. Nu, kvapas toks atrodo neblogas visai augienių, bet paragavau, šiek tiek kartumas yra. Nu, dar įdėjau kelias razinas, radau džiovintų vaisių, bet vis tiek tas kartumas yra. Čia turbūt reikia daugiau cukraus reiks įdėti. Nu, bandysim valgyti, bet labai įdomu, vieną pabaltavo, uogos, o kitas kaip tik paraudonavo patyžo. Gal čia turbūt prisirpimo laipsnis skirtingas yra. Nu, iš bėdos valgyti turbūt galėčiau, bet taip, kad gaminau kaip desertą, tai kaip desertą toks nelabai. Dar kauliukus reikia išiminėti. Nu, okei, kas gavus, tas gavus, suvalgysim. Nebaliau susirinkom, kviesim Mindaugą, Mindaugas ką nors pasakys, turbūt baisaus nuo skonio. Aš dar tvardausi, kadangi pats gaminau. Mindaugas laužą bando užkurt. Sakė, iš pradžio be degtukų užkurs, po to sakė su degtukais, po to sakė ir popieriaus duok. Kaip skonis? Vieną patį paragausiu be razinos. Normaliai. Nu, normaliai, tai valgysim. Vaizdelis nekoks. Nu, gal nelis. Spėsim žuvius į rūkį. Mindaugas dvi šaki. Uždės du karosus. Du viename. Ir galva. Čia va turėtų tau išlysti realiai. Va, į nugarą. Nes tau galva sukeps ir nukris tau žuvis. O kokelis geras. Prieskumai gerai kvepia. Nu ką, imsime šeriuką ir maus. Tokia didelė gal net nesu kepas. Kant. Aš į savo pasižiūrėjau, pakeliau galvą į tavo arklį ten kuotą įkišą gerą tokį. Kant. Mietos viduje dar nebūtės. Aš irgi tą mintį tarėjau, bet... Kepa žuvytės, karosai. Ir aš ir į slideką dar kol kas galvoju, gal molį, į molį dėt. Molį įkept, netaip apdegs. Karosiuką iškepė jau. Širys dar aišku kepa ir čia reikia su juo biškį didesnis yra, reikia galvot, kaip ta nugara. Biškį. Daug priema šitas molis turi. Nežinau, ar čia pavyks kas nors. Šiek čia pribėgė net. Koks minkštas. Nu, gal turėjo pakept. Ne, da, gerai. Ne, tai rimtų pamaitės. Mmm.
Dėl jūsų pagalėjai. Pagalėjau? Saldi man. O aš bijau kitai padauginti. Dabar gavos natūraliai. Natūralaus skonio. Žiauriai saldi, nebuvo tokios saldžios valgės. Kepim ir iškepim. Ešeriukas, o taip. Gal ir toks ir bus? Suskilinėjus. Oi, kaip trupi. Šiais. Gal turis ir kaip aglis pasimt. O, laba. Ir kita. Techniškai atrodo iškepęs. Šiaip aišku, reikia daugiau kept turbūt. Jo. O, iškepę. Oda nusilupo. Viskas iškepė, tobulai. Gal nelys per kūnį dundą. Nelabai gražus dangus. Reikia pagrusiu sumišti. O? Grusiu. Va, čia tai skonis. Bet jau bus nugara mažai daug. Skanu. Nu, druskos, aišku, jis ne viskas jis sūdinės. Eina saudumai. Nu, šonai matai, gerai jis sūdėjo, bet jau čia kur sunkiau reikėjo laukti ilgiau. Bet šiaip nebloga mėsa jau. Čia gerai jis sūdėjo. Apačiuo tai žiūri. Tai ko galima užsimest druskos? Tai. Va, lydeką irgi jau baigia iškepti. Žiūrėsim, ragausim, kas čia per skonis gavos. Ką, vakarėje jau. Planavom pažvejot po valgymu, bet reiktų pakuotis daiktus. Rytoj laukia ilga kelionė pešimis iki civilizacijos. Tai reikia nelabai persistengti, susidėti daiktus, nes greit čia temsta. Dar žadėjo lietaus, bet gal nelys. Nu ką, einu dar užmesti paskutinį kartą. Meškerę, gal ką nors sugausi, kokią ešerį gal išsikepsim. Bet šiaip jau esam sotus. Turim dar šiek tiek maisto likučių, tai nežinom, gal reiktų panaudoti kažką. Makaronų šiek tiek dar yra, kad ir to nesitempt. Tai va, dar lydeka laukia. O čia va tokia veitikė, kur pastovė čia. Nu, kur daugiausia pagavau šiandien dvi lydekas. Ešerį. Čia tokia vieta. Labai gražiai. Saulė leidžiasi jau, ten tolumoj kalnai. Čia bus tokios jau sausuolės, nu bet mes labai netaupėm tuos žuvies. Ir žiūrėt, reikia prieskonį atsinešti dar. Oi. Ką? Man skanu. Tai skanu? Jau čia druska. Biškis saldi, bet. Taip, bet. Jau, jau, žinau. Taip, didelis gerai. Ką? Taip, gerai. Ką? Ką, bet čia kiek skanu. Nu, tai nebus skanu. Pasiėmė skaniausią vietą. Pas tai tokia pat buvo anoj pusėj. Tai aš kultūringas. Tave pavaišinu pirmą. Tu aną pusę pasiėmėjau, suvalgiai pasižiūrėk. Kokį? Ne, va. Va, ar ne? Ne tą pusę? Ne, ne, va, aš dabar tik valgau. Aš nugarą valgiau. Švai, tai... Va, švai. Kamar džiuba? Vartiklėm, bet nieko. Suskrūdus. Stengiaus. Ne. O tai, kuo labiau suskrūda, aš jau mažiau techniškai. Bet kaip. Nu, čia tau paleiksiu tavo mėgstamiausias dalis. Na, gerai. Visos akis ir taip toliau. Aš kaip nors be akių apsėsiu.
čia labai viskas susidurinu. Nelabai man palikai daug šansų. Karštas vidus. Šiaip žmonės dažniausiai galvos nevalgo, bet man ir galva patinka, ir akis valgau, ir smegenis, viską išmisinėjau žandus, būna ten skanių dalykėlių. Jisai gerai pasakė, žmonės nevalgo. Taip, pagal tave kažką visu. Nežinau, kaip čia laukinis. Nu, dažniausiai nevalgo. Ne, šį kartą jau akis. Akis nebeturi tos skanomino. Labas rytas, trečia diena gyvenimo prie ežero. Tai šį kartą anksčiau atsikėlimą apie 7, nes laukia ilgas kelias ir nežinomas kelias per mišką. O dabar eisim pavalgyti, papusryčiaut. Tai va, Mindaugas pirmą kartą man valgyti padarė. Sakė, labai skanų desertą, eisim pažiūrėti. Tadam! Makaronas su razinomis. Labai daug energijos. Mindaugas, kaip žinodamas, kad šiandien turbūt jaučia, kad daug eisim, tai reiks daug energijos. Nu ką, pasistiprinsim ir keliausim. Pavalgiam, visai neblogai toks saldėsis. Daug energijos, bet čia, kaip sakyt, žygiusios svarbiausia kalorijos, skonis antrailis dalykas. Tai dabar džiavinam daiktus, palapinę, tieklas palapinės, dar daiktų yra, susidėsim. Bet va, pasižiūrėjau, kelnes turbūt pačios purviniausios, kiek man po žygių yra buvę. Nes šitie mulinai prie ežero, tai žiauriai tepa, žodžiu. Nu ir batai jau paskutinį žygį šitie keliaus. Paliekam savo ežerą, apsitvarkę, susitvarkę viską. Dabar keliausim porą trejetą kilometrų miško tą keliu, o po to bandysim per mišką 2-3 kilometrus, kurio ten neaiškas bus. Gali būti visko jau. Nu, bet tikėkimės, atgal nereiks grįžti aplink ežerą eit. Toks mūsų kelias per mišką. Kol kas gerai nekaršta, nors šiaip kalniukai pakalnės, tai širdis dirba kaip reikiant. Vėl uždaras. Nu, panašu, niek šiandien važinėjo. Tokiais keliais. Išlendi iš miško, pradė kažkas reumot, pasižiūri arkliukai. Nu, spalva tokia tartina. O, žemelė dunda. Nu, prieėjo miško. Tai, kur kelias mūsų baigės. Bet miškas nėra pakankamai tankus, tai bus normaliai. Netgi ta kelio čia pilna yra. Tikrai pasirink dabar, kur įeit. Čia tą varom. Rado miškį va tokį gruzinų tašką, nežinau, kam iš čia buvo naudojamas. Va, su pečiuku. Su trunės turbūt nenaudojamas. Malkų dar priskaldyt. Ten turbūt miegojo, gal buvo pasidėję kažką. Stalas. Per mišką klaidžiam kol kas, bet šiokius tokius takus randam. Tai nėra taip blogai eit. Jos, geras takiukas, žiūrėsim. O, rododendrono giraitė. Nu, biškį pavargsim dabar. Reik perėti dar vieną statmenį. Ir gal ir viskas bus. Tik reik dar išeiti per jį. Nu va, pusėjom mūsų kelią per mišką. Tai jau išėjom iš šiokio tokio tą kelią. Nusiu tą kelią čia pilna buvo, bet visi jie tai ne į tą pusę. O čia panašu, gal mums ir išves net. Jo, bet džiunglės čia geros. Gervogės, rododendronai, virš galvos. Nu, gervogės tai braižosi.
rododendronai tarp pasivelnio, dar gali per jį brautis. Dar tokie kauleniai yra, aštriais lapais su spigliukais. O paskutiniai metro džiunglių. Gervogės. Nu va, įveikėm patį neaiškiausią žygių maršrutą. Jėga. 14 liko asfalto. Asfalto leistis ten visą laiką, tai problemų nebus. Galva ar mapačioj ten bus apsistoti. Einam, atsisėsim prie stalo. Nebenoriu nieko galvoti. Ne, tiesa, bus piglikai sudratę gelmes. Nu, gal kažkas sustos dar. Dabar link miesto Kibulių. Kibulių miesto eisim, tai čia eismas gan nemažas. Nepraimta dešras, kilanginė. Nu ką? O taip taupi ir įgyvenim. Sutaupim, geras buvo dozuotojas. Ir dar makaronų pusė. Žemaitis buvo dozuotojas, kupas. Jau toks kups buvo. An bado laikė, tai dar prasinešim namo, lauktuvim bus. Diržą baigiu antrą sykį aplinksai apsiviniuočiau. Va, va. Kelionė į pabaigą. Vakar norėjau nufilmuot mūsų vaišės. Kutaisi, bet dėja, tai vienur negavom patikalų, kokių norėjom, tai kitur dar kažkas neveikė, tai žodžiu, vakar jau vakare nefilmavau. Tai ačiū, kad buvot. Kas nepaspaudot laiką, paspauskit laiką. Užsiprenumeruokit, galit mane paremti Contribee platformui ir kitų susitikimų jau Lietuvoje. Ate!